Nu, jų proseneliai. Senovės klubų veikla didžiuosiuose Lietuvos miestuose niekam nekelia nuostabos. Tačiau istorijos entuziastai, apie kuriuos netrukus pasakosime, mažame provincijos miestelėje daug kam atrodo keistai. Apsilankę išvydome rekonstruotą senovės žemgalių aprangą, žalvarinius papuošalus, ginklus, žvėrių kailius. Viskas taip, kaip ir prieš tūkstantį metų. Joniškio istorijos klubo Semigalija nariai visus civilizacijos privalumus dabar palieka už savo būsto durų. Vakarai čia skamba senos karo dainos ir gurkšnojamas alus, pagamintas pagal išsaugotą receptą. Algio Kuzmicko reportažas. Žiemgaliai viena iš baltų genčių, kuri išsiskyrė apie 5-6 amžių po Kristaus. Jos gyventa teritorija yra dabartinė pietinė Latvijos dalis ir šiaurinė Lietuvos dalis. Šitoje teritorijoje turime nemažą archeologijos paminklų. Piliakalnių apie 14 dabartinėje Lietuvos teritorijoje, o laidojimo paminklų turbūt apie 100. Civilizacija liko anapus durų. Paslipti laikrodžiai, mobilieji telefonai, cigaretės. Šioje patalpoje nerūkoma. Persirengdami Joniškio istorijos klubo Semigalija nariai nerimavo, kad į kadrą pateks netinkama detalė. Plastikiniai maišai, kuriuose saugomi neįprasti drabužiai, toip pat buvo išnešti lauk. Visi civilizaciją menantis daiktai čia tampa šiukšlėmis. Jos neturi trukdyti persikelti į praeitį ir susilieti su senovės žemgalių dvasia. Visi mes dirbam, turim vienokį ar kitokį užsiėmimą, bet atsijungti nuo civilizacijos tai yra tikriausias kelias turbūt. Ir kai mes čia būnam, stengiamės, ne tik stengiamės, bet ir darom tai, kad nebūtų tų šio laikiškesnių dalykų, kaip ten buteliai, tie celofanas, telefonai ir visa kita. Tiesiog, vėlgi, kaip ir minėjau, yra atsijungimas nuo to 21 amžiaus civilizacijos ir pasineriam tik tais būtent į tą laikotarpį. Spirituoto gėrimų mes iš vis nevartojam. Tik tai alų ir galima sakyti beveik visada tik tai savo gamintą, tai mamuškos alų. Savos gamybos salus pas mus čia, bent jau mažam miesteliui, nėra jokia didžiulė kažkokia naujiena, da, kažkas seni žmonės taip puikiai atsimena. Jurgai susitikimas šiek tiek pavėlavo. Joniškėje vyko jos darbų parodos atidarymas. Kelis kūrinius spėjome išvysti prieangyje. Paveiksluose jau matyti veidai. Klubo nariams teko pabūti pozuotojais. Ką malaus? Jurga ir Dainius Joniškio pakraštyje įsigiję sodybą tapo ir molinio svirno savininkais. Ką daryti su senu pastatu, pora ilgai nesvarstė. Nutarė palikti viską taip, kaip ir buvo. Iškopė, išvalė šiukšles, o interjerą papuošė kadaise ūkininkui tarnavusiais daiktais. Susikūrusiam istorijos klubui patalpų ieškoti nereikėjo, tada molinio svirno vidus net pažįstamai pasikeitė. Šita patalpa šiuo atveju sudaryta, galima sakyti, yra iš trijų sektorių, šio laikinę kalbą kalbant. Tai kur mes sėdim, švenčiam, minim arba liūdim, bet kuriuo atveju. Ir yra
miego patalpa. Kailiai yra išdirbti kai kurie, o šie šiuo atveju laukia savo išdirbimą. Yra po druska, jie susūdyti ir jų metas ateis dar. Apie ką kalbėsime su pašnekovais iš anksto nesitarėme. Nieko ypatinga mes čia nedarome, nuolat kartuoja vyrai stengdamiesi kuo mažiau pakliūti į kameros objektyvą. Įvairių svečių čia būta, tačiau su žurnalistais tenka bendrauti pirmą kartą. Tad ir į pirmąjį standartinį klausimą, nuo ko viskas prasidėjo, buvo atsakyta ne iš karto. Po truputėlį net nepajutom, kaip mes čia įklimpom į tą liūną. Nu, tiesiog manau, kad nežinau, tų paaiškinimą tokio tiesiog nėra, kad dėl ko, kaip, iš kur. Nu, šiaip jau, manau, neatsirastų žmogus, kuris iš vis nesusidomėtų. Jeigu gavosi biškį prisiliest prie tos istorijos vadinamos, tai, nu, užveš, galima sakyti. Ir jeigu biškį jau pačiupinėjai, tai domėsies, kažką tai darysi. Nu, tai va, nuo to turbūt ir prasidėjo, kad visas tas reikalas. Pabūt prie tokio stalo, nukrist ant šieno išdėjus bokalą, daką nors, jokių problemų. Bet tai, kad būtų natūraliai. Pavalgėm, numetėm kaulą ant žemės, šuo pačiupo išnešė ir, nu, viskas toks natūralus procesas, kur nereikia kažko saugotis ar kažkokiu ten, ta prasme, nu, elkis taip, kaip išmanai. Kadaise ore sklandžiusios idėjos bendraminčių būryje virto tuo, ką šiandien klubo nariai vadina natūraliu procesu. O šiek tiek išmananti senovės gyvenseną iš karto pastebės vieną svarbų dalyką. Penkto amžiaus karys skiriasi nuo 11 amžiaus kario. Visos detalės kruopščiai rekonstruotos ir išsaugotos. Jokios savyveiklos, laikmečių painiavos ar falsifikacijos. Visi mes čia esam pasirinkę mūsų būtent lietuviškosios žiemgalvos kostiumus. Nuo 5 iki 10, nu, galbūt pas Davidą dar yra 11, galbūt. Archeologai tiksliau galėtų pasakyti. Archeologė Ilona Baškevičiūtė žiemgaloje galima sutikti kiekvieną vasarą. Išleistoje knygoje sutalpinta ilgamečių tyrinėjimų medžiaga. Šiemet tyrinėtas Linksmėnų kapinynas Joniškio krašto muziejų praturtins naujais radiniais. Sužinome, kad tuos radinius taip pat matė ir Semigalijos klubo nariai. Jie dalyvauja tyrinėjimuose, vat bent jau su manim šitie vyrai 2 metus kasė, pernai Kriukuose kasinėjom Dvareliškių senkapį, šiemet Kurmaičiuose Linksmėnuose ir matau, kaip tų žmonių akį žyba, kada jie ką nors randa ir jiem jau tie daiktai nėra tokie svetimi. Vyrai pritarė, kad archeologiniai tyrinėjimai, radinių analizė ir buvo ta informacija paskatinusi pradėti senovės žiemgalių gyvensenos rekonstrukciją. Jie bando patys tuos daiktus atkurti. Tai visų pirma, jie supranta ne tik tai, kokie tai buvo nešiojami, sakykime, tie papuošalai ir ginklai, bet jie turbūt dar daugiau išmano ir už archeologus, nes ta prasme, kad jie patys bando tuos daiktus pasigaminti. Ne taip lengva yra nusikalt, sakykime, kalaviją arba pasigaminti tą papuošalą. Mūsų kapininė, jinai Joniškio rajone yra Jauneikių kapininė, rastos 2 tokios pelėdinės egės. Jos yra pakankamai tuo metu turtingo žmogaus, ypatingai turtingo žmogaus, gali būti netgi koks tai vadas ar genties vadas. Tiek vyrai, tiek moteris į kapus palydėti su turtingais žalvariniais papuošalais. Dažniausiai žalvariniais, sidabro randame labai retai. Vyrai nešiojo seges, apyrankės, turtingesni antkaklės. Moteris dabindavo galvą apgalviais, drabužius susekdavo smeigtukų porą, nešiodavo po keletą apyrankių ir taip pat antkaklių. Pas moteris ypatingai daug papuošalų yra. Žiedai elementarūs įvijiniai, pusapvalio, yra trikampio pjūvio. Tiesiog, nu, tai kas aktualiau, nu, jos nėra grinai, ten, tarkim, pas mus randami. Yra, negalima jų priskirti vien mūsų kraštui, jie yra visam balto areale, balto genčių paplytė, jie ten, tai tiesiog pas mus tokie paprastesni yra. Pas vyrus su žiedais iš viso, galima sakyti, vyrai nenaudo, nes
pakankamai suprantama, nes jeigu įmi ginklą į rankas, tai žiedas tiesiog tavo maišo. Žemgaliai savo vyrus laidojo su tokiais kovos peiliais, kurie skiriasi nuo kitų genčių turėtų kalavijų. Tai yra nuo rankenos ašmenų link platėjantis peiliai ir prie pat ašmenų nusklemti skersai. Tokius peilius jie turėjo tradiciją dėti kitaip negu, sakykime, latgaliai, kurie juos naudojo, arba žemaičiai. Žemgaliai visada tokius peilius dėdavo skersai dubens kaulų. Kalbant apie ginklus pačioj žiemgalui, tai ko gero pats būdingiausias, kaip kalavijas ar dar kažkas, tai būtų naudojamas žemgalių, nors ne vien žemgalai pas žemaičius, taip pat jų pasidaigėdavo taip platusis kovos peilis kalavijas. Jų būdavo irgi įvairiausių matmenų, nuo kokių 50 cm, jis gali būti 13 cm, visai mažutis gali būti. Tai tas daiktas vadinas platusis kovos peilis kalavijas. Paskui labai jau retas rastas pietiniai žiemgalai vėlyvam geležies amžiui, tai būtų vienašmenis kalavijas. Labai ilgas, pagal savo matmenis tikrai galingam vyrui turėjo priklausyti šitas daiktas. Randame vyrus su ginklais. Ginklus sudaro dažniausiai porą ietigalių, 2-3, o vėlyvesnėme laikotarpį net ir 4-5. Ietigaliai turbūt, kaip ir visose gentyse, panašaus tipo karklo formos, lauro lapo formos ietigaliai. Dažniausiai turbūt kalvis nukaldindavo patį įnagį, patį ietigalį, o karys turbūt jau jį dasivesdavo iki tikros jau kondicijos. Nusitrindavo, nusišveisdavo, nusipoliruodavo ir jau tada tas įrankis būdavo naudojamas ar kovoje, ar medžiokliai. Kitas dalykas, kas skirto į akis ir man, kad jie labai stengiasi ir atkurti ne tik tai tos papuošalus, bet ir pačius drabužius. Iškės niekada nenaudoja, sakykime, sintetinių medžiagų, daugiau kailį, odą arba tas austinės medžiagas. Tai tas irgi labai gražiai atrodo. Iš tikrųjų, su rūbais tai yra problema, nes pakankamai ankstyvi yra amžiai ir išlikę labai mažai tos medžiagos. Bet galima atrasti tos faktūros pačios. Kailius nešiojo tiek vyrai, tiek moteris, o šiaip išdirbdavo tai ko gero daugiausia moteris. Mes rūbus siuvom tik tais rankomis, nenaudojom jokių mašinų. Žodžiu, ir apdaila taip pat yra juostos, irgi austos rankomis, tai čia yra austinės juostos, taip pat naudojom vytinės. Šitas ir pintinės juostos. Be reikalo, kaip dabar, kad kažkokių aksesuarų ten papuošalų nebuvo, rūbas buvo paprasčiausiai praktiškas. Visi mes esam pabandę ir vieną, ir kitą daryti, ir papuošalus, ir drabužiai, ir kailių išdirbimas, viskas yra daroma būtent mūsų pačiu. Žinoma, ko jau neįstengiam savo jėgom, tai tenka kreiptis į meistrus. Tiesiog reik patiem bandyti, kad bent jau mano požiūriu, ir tikiuosi mūsų visų požiūrių, aišku, kad išliktų tie amatai, kad technologija pati išdirbimą, viskas, kas įmanoma, dar nepranyktų. Šitie vyrai tikrai labai stengiasi autentiškai tą daryti, beveik vienas prie vieno. Ir kas dar labiau į akis krenta, kad tą jie daro tikrai moksliškai. Jie niekada nepadarys, sakykime, 5 amžiaus segės ir 10 amžiaus apyrankės. Vienu metu neapsirengia. Todėl tas iš karto, kaip sakyt, kaip man kaip profesionalui krenta į akis, kad iš tikrųjų daikto komplektą, kurį jie atkuria pagal kažkokį tai vieną kapą. Tai reiškia, tikrai dėl to jau neprasilenkia su autentika. Vienas žiemgalių gyvensenos komponentą padėjo atkurti ne archeologai. Žinios, o iš kartos į kartą perduodama patirtis. Atsisakę stiprių spiritinių gėrimų, klubo nariai gurkšnoja Davido pagamintą alų ir nebejoja, kad tokį pat gėrimą vartojo senovės žiemgaliai. Mano jau proseneliai ir seneliai ir tėvai mokėdavo šitą puikiai. Aš jau nuo mažų dienų mačiau, kaip tai viskas vyksta. Teka tik tai šiek tiek prisiminti viską, paieškoti senų giminaičių, kurie tai man primintų ir viskas, o įrankiai, kubilai, da kažkas, tai viskas yra palikę. Tikroviški, senoviški, ažoliniai, pasimūrėjau krosnį verdą ir viskas. Alus skatina ne vien tik rimtas diskusijas apie praeitį ir ateities planus. Klubo nariai moka ir mėgsta šėlti tik su viena sąlyga.
Klubo teritorijoje ir linksmiausių švenčių metu galioja šio laikinės civilizacijos ignoravimo taisyklė. Muzika būna čia vienintelė, tik tai jeigu patys uždainuojam. Daugiau čia nieko nebūna. Tikrai puikus laisvalaikis praleidimas. Palyginus, ant kiek galima mažą miestelį kažką tai veikti ir nu, aš neįsivaizduoju kažkokių kitų pramogų, kur aš galėčiau normaliai jaustis. Šio laikinis jaunimas kaip leidžia laiką, man visiškai tai nebūtų aktualu. O kai saulutė tekėjo, brolis žirgelį balnojo, kelkis esela žalių rūtelą, uždeg šviesių ugnel. Kelkis esela žalių rūtelą, uždeg šviesių ugnel. Ta pati daina skambėjo ir šiemet Joniškyje vykusiame festivalyje Kilkime žaibų. Kalbėti apie šią klubo veiklos rytį vyrai nusprendė kitoje aplinkoje. Prasidėjo viskas tai nuo tų tokių draugų susitikimų, nes susitikinėdavom ir važiuodavom į koncertus kažką, tai patys bandydavom sugaudyti, apžiūrėti. Visą laiką turėjom tokį norą didelį pasidaryti kažką panašaus pas save. Nuo trečio žaibo pradėjus, daugiausia, aišku, grupės buvo lietuvių. Mums dar nebuvo tokių ryšių, kad mes galėtumėm iš toliau pasikviesti kolektyvų. Turėjom vieną grupę iš Latvijos. Buvo mums puikiai pradžia, ta grupė. Ir po šį dieną labai gerai su mumis eina, grupė Skyforger. Esam po šį dieną labai geri bičiuliai. Taip, toliau, žinoma, prasidėjo mums lengvesnis kelias. Melomanai mes tiesiog muzikos klausydavom pastojai, mums reikalinga buvo kažkokia tai injekcija kitokia, nei iš kasetės, nei iš kompaktinio disko, ar iš juostinio, ten kažkokia tai magnetofoną mes tiesiog norėjom kažko naujo ir išbandyti savo jėgas. Žmonės susirenka būtent tie, kurie mėgsta tą muziką. Tai yra sunkioji karingoji muzika mūsų baltiško metalo, plus folkas ir karyba. Tai yra karingiausias šiuo metu turbūt ir Pabalty festivalis. Labai daug problemų įveikiam. Pradedant nuo to, kad provincijai nėra netgi normalios įgarsinimo aparatūros, netgi mušamųjų instrumentų. Tai veždavom iš Kauno, iš Rygos, iš Šiaulių, bandydavom kažką, tai visą Lietuvą skambindavom. Nuo tokių mažyčių smulkmenėlių, tai jau kai susidėdavo viskas kuo arčiau tos dienos, tai jau sunku, aišku, būdavo, sunku. Šiemet sugriaudė šeštasis Kilkime žaibų festivalis tik įrodė, kad sunkumus galima įveikti. O geografinė padėtis nieko nereiškia. Ir provincijai prie gerų norų, su geru entuziazmu galima pasidaryti faktiškai neką blogesnį nei kažkur ten sostinėje. Po truputį gauna savo garsą festivalis ir vertę. Grupės įvertina palankiai, be problemų turbūt. Mums netgi netenka mokėti didžiulių honorarų, ar ten dar kažko mes apmokam už kelionę, plus parodom savo vaišingumą ir puikiai sutarėm. Mes neįsivaizduojam, kad čia atliekam kažkokį tai ypatingą darbą. Mes tiesiog didžiuojamės, kad gyvenam šitose lygumose ir mylim savo tėvoniją. Didžiuojamės, kad esam baltai, didžiuojamės, kad esam lietuviai, latviai, kaip skers Latvijai ar skers lietuviai pavadintų mums, bet kaip tinka, didžiuojamės, kad mes esam žiemgaliai